tiesų festivalis jau šeštus metus vyksta ir vyksta pagrinde Vilniuje. Per praeitais metais turėjom renginius Kaune, čia tai Kauno atstovą, ir šiais metais labai džiaugiamės turėdami renginius ne tik Vilniuje, Kaune, bet ir Klaipėdoje, ir be abejo Kupiškyje. Tai čia mūsų, manau, čia mūsų laimėjimas šiuo metu, nes norime, kad šita kalba, nes tai yra kalba, šokis ir muzika yra be abejo komunikacija, kad jinai pasiektų kuo didesnę žmonių dalį ir kuo daugiau tarsi širdžių paliestų. Jūsų dėmesiui aš tą patį dirės amirę. Aš tą patį. Tai eilės iš Džajadevos 12 amžiaus klasikinio sanskrito kūrinio Gita Govinda. Žmogiškoji meilė čia naudojama kaip metafora dieviškosios meilės supratimui. Kūrinyje aprašoma apie menaitės Ratos ir valdovo Krišnos aistra. Gita Govindos dainos nuo 12 mūsų eros amžiaus kartu su šokiais buvo atliekamos kaip dalis kasdienių Džaganato šventyklos Puryje Orisos valstijoje ritualų. Šiame aštapadyje iš Džajadevos Gita Govindas Ratkos draugė dainuoja epizodą, kuriame Krišna lūkuriuoja ant Jamunos kranto ir įkalbinėja Ratką eiti pas jį. Mind abroad and basically in Europe, so not used to the weather basically, but now after like I have been here like from 10 days now, I think, so now getting used to it. First time snow, a little bit scared, but it's fine. Čia yra susirinkę skirtingi kolektyvai, mes turėjome puikų atlikėją iš Indijos, tai Vishwanath Mangaraj, kuris pristatė rytų Indijos šokio stilių. Taip pat mes turėjome šiandieną muzikantus, kurie atvyko iš Vilniaus ir kurie grojo šiaurės Indijos klasikinę muziką. Kadangi Indija yra labai didelė šalis, tai kiekvienas regionas turi savo savitą stilių ir kostiumai skiriasi, matot, net mes stovime. Čia yra šiaurės Indijos kostiumas, čia yra pietų Indijos kostiumai pas mus. Tai matot, ir skiriasi ir papuošalai, ir pats kostiumas, be abejo, ir šokio judesiai, ir muzikos ritmai skiriasi. Taigi tikrai yra kuo pasidalinti. Taip pat šiandien matėte grupę iš Vilniaus ir Kauno, tai yra Rajashri Ramesh scenos meno ir šokio teatro akademija, ir aš esu Vilniaus filialo atstovė, ir čia yra Kauno filialo atstovė. I can feel that how beautiful Europe is because the people are very beautiful, they are very generous to the, they are really generous to me, they've shown a good behavior, good, so I think the European dance must be as beautiful as the European people are. Emocijos yra tos pačios, visų žmonių, žmogiškosios emocijos, tai ir moters išgyvenimai, ir meilės išgyvenimai, ir išsiskyrimai, ir pyktis, ir toks, taip, va, taip. Ir gyvenimo prasmės klausimai, kodėl aš čia, ką aš čia darau. Nieko indiško, tiesą pasakysiu. Taip, viskas žmogiška. Gestai
tai galbūt jie atrodo labai neįprastai, bet iš tikrųjų mes panašiai gestikuliuojam, tik tai gal truputėlį ramiau. Mažiau, mes truputėlį mažiau, bet tie gestai, kai mes veriame auskarus, žiūrim į veidrodį, yra panašus gestai visiškai tai, ką mes darome būtyje. Viskas ok. Ir taip mes irgi kažką tobulą piešėm, ar ne, rodom. Tai va čia yra indiška reikšmė, o mūsų irgi panaši reikšmė. Pats gestas vienas, be kūno va kalbos. Akių ir širdies nieko nereiškia, aš galiu tą patį gestą daryti tiesiog va. Ir jis nieko nesakys, bet kai tu žinai, kad tu rodai vyrą, dar jeigu ten rodai kokį karalių, visas kūnas kalba, visas tavo vidus, iš tikrųjų ta išaiška jinai yra visuma akių, pajutimo, kūno kalbos ir rankų gestas tik jau užbaigė tą. Gražus ir prasmingas buvo sekmadienis, turėjome galimybę prisiliesti prie unikalios kultūros, kurie savo gyvastį skaičiuoja tūkstančiais metų. Todėl ta tradicija ir kultūra yra tokia savita ir visai kitokia, nei esame pratę savo jau vakarietiškam gyvenimo ritme. Ir su šokėjom kalbėjomės užkulisyje, nes jūs matėte pradžioje, mūsų svečios iš Indijos atliko kelias pakankamai tokias poilgės kompozicijas ir atrodo, kodėl taip darome. Pasirodo toje tradicijoje gražioje, tame santykyje, į meną, į muziką, į šokį, kokia yra gyva Indijoje, tai tik tai po kokio pusvalandžio pradeda vertis ar muzikanto ar šokėjo siela. Pradžioje tik apšyla jo kūnas, todėl viskas ne taip paprasta. Each dance form is having a different kind of importance and it doesn't matter whether you are doing contemporary or classical. The thing is, whatever you are doing, you should do it perfectly. Do it like very from your heart, I'll say. Ir be abejo, kad mes visi žavėjomės mūsų svečio iš Indijos šokių, na, kurio plastika tai tiesiog yra kaip tekantis vanduo ir sunku net ir žodžiais nusakyti, kas tai buvo. Na va, ir mes jau esame paruošę tokį siurprizėlį, nes ši diena mūsų mielam svečiu yra išskirtinė. Šiandien yra jo gimtadienis ir jis jau nuo pat ryto šiek tiek lydėdamas po Vilnių vaikščiojo, nes galvoja, kodėl tie draugai jo nesveikina. O mes visą tai palikome šitą pabaigą gražią, būtent koncerto finalai Kupišky. Na va, ir dabar, kadangi Gabija paskambino, prasidėjo čia tos žiemos ir žvarbus orai, ir svečiai mūsų Lietuvoje šalo ir ausys, ir kojos, ir viskas, kas tik tai manoma nušalti šaltą dieną Lietuvoje. Tai tokios dovanėlės, gal kažkas tai jam ir išvers, ką čia dabar aš sakau lietuviškai ir pusėtinai kupiškėniškai. Na va, tai kad jisai nešaltų ir į Lietuvą atvažiuotų dar ne vieną kartą, dovanojame jam vilnonės kojos. Ir dar padovanosime, tai buvo įsirežo kažką tai nepaprastai unikalaus ir gražaus, ką darome mes lietuviai, ką esame išpuoselėje savo kultūroje ir to džiaugiamės. Dovanojame viešinės, jas dėvėjo ir vyrai, ir moteris, tai yra būtinas aksesuaro elementas, na, prie mūsų tautinio kostiumo. Eika,